Sveiki žvejai. Na ką, šį kartą video truputį kitoks. Kaip matote išeinančių vaizdų, tai akcentas šį kartą bus ritė, ritės būgnelis, valas. Manau, tikrai einama tema bus, nes pavasaris, dabar daug kas naujinasi, keičiasi valus, vyniojasi valus ir daugelis susiduria su ta problema, kaip teisingai suvyniuoti valą. Nusipirkai špūlę, bet ten yra nedaug to valo. Ir kas turi gilius būgnelius, susivyniavę turi problemą, kad valo yra mažiau ir vis tiek jis neprisivynioja pilnas būgnelis. Tai aš pasirausiau truputį po archyvą ir seniai su Mariu esame sufilmavę laidą, padarę video, kaip padaryti padmotkę, kaip būtėse vadinama, arba pavynioti, pavyniavimą, kaip pasidaryti, kad teisiklingai valas būtų būgnelyje. Tai šį kartą apie tai. Ir ką, nebeaušinsiu už brunos, Marius puikiai viską parodė, man beliko tik viską sudėliot, tai ką, gero žiūrėjimo, iki greito. Nepamirštam prenumeruoti kanalo, dabar, šiuo momentu paspaudžiam prenumeruoti, žiūrim toliau, žvyno neudegos, iki. Šiandieną trumpai pabandysiu papasakoti, kaip teisingai susivynioti valą į ritę, bet teisingai jo prisivynioti reikiamą kiekį. Tai va. Čia yra teisingai suviniotas valas, ne? Jo yra pilna ritė. Dešiniai matom. Neteisingai. Ta prasme, tai nėra blogai, kad yra suviniota taip. Galima taip daryti. Bet jeigu mes norime, darant metimus, padaryti maksimalų metimą, ne? Tada taip suviniotas valas mums to padaryti neleis. Nes tiesiog pats valas yra giliai būgnelyje. Ir nesigaus tie tolimi metimai. Taip, suvinioja valą, mes užmėsime žymiai toliau. Ir esmė yra kame. Kaip pasidaryti vadinamą padmotkę arba valo, nežinau kaip čia lietuviškai pavadinti, gal valo priviniotuką, ant kurio viniosim savo normalų valą. Nuo ko viskas prasideda? Mes turime, žiūrėkite, turime tuščią ritę. Tuščią ritę turime. Ir dažnu atveju mes, kada viniojame valą, nusipirkę ploną į ritę, nesvarbu, tai būgnelis, jeigu tai gilus būgnelis, tai tada gilus būgnelis, ką tai reiškia, kad tai toks būgnelis, į kurį telpa labai daug valo, ne? Bet, kaip matom, mano vat, šioj ritėj būgnelis yra seklus jau padarytas. Jisai yra vat, gan toks pilnas ir mažai vietos valui. Tai yra specialiai padarytas būgnelis pintam valui, kad jo užviniojus plono nedidelį kiekį prisipildytų pilna ritė valą. Bet dabar aš viniosiu valą, kuris yra šiek tiek plonesnis negu ritės bendra talpa. Ir man vis tiek jisai tas valas neužpildys viso būgnelio taip kaip reikia. Apie lydekų žūklę, kurią pamatysite čia, rodžiau, kaip susivynioti valą teisingai, kad ten įmesti vandenį. Dabar žiūrėkit, aš darau tai į kibirą. Visą šitą darbą, ką aš dabar darau, geriau, aišku, būtų pasidaryti namuose, turint laiko, nes tai užima šiek tiek laiko. Ir reikia biškį pasiterliot, kaip sakoma. Nėra problemų, jeigu jūs turite ritę, ant kurios yra du būgneliai, kuri yra su dviem būgneliais. Tai labai yra paprasta suvinioti pintą valą, tada ant viršų suvinioti monofilamentinį valą kažkokį tais. Patarimas iš karto, nevyniokite labai storo monofilamentinio valo. Nes esmė, kame bus, parodysiu gal vaizdžiau pavyzdį taip, žiūrėk. Įsivaizduokit, kad mano pirštai yra du stori valai. Ir mes... Kai suviniojame, valas atsigula su valu, ne? Ir tarp mano pirštų, va šitoje vietoje, ne? Va šitoje vieta, yra tarpas. Ir įsivaizduok. Storas valas sugulė prie gijos. Ir čia dabar eina jūsų pintukas. Ir kaip jis eina? Čia viniojasi, tada jis lenda tarp gijų. Vėl viniojasi čia, lenda tarp gijų. Taip irgi bus negerai. Jeigu pasirinksime per storą valą, mes tiesiog tokiais kūgiais susiviniosime ir, nu... Vėlgi nebus labai lygiai ir gražiai suviniotas valas rytėje. O kaip matote čia.
Pasimkite valą, aš rekomenduočiau 0,2 gal diametro, 0,2, 0,24. Tada tas valas nėra pakankamai labai daug storas. Ir jisai gražiai sugula vienas prie kito ir vyniojant pintą valą. Gražiai užsipildo to lygiai ir gražiai susivynioja. Esmė dabar kokia, nuo ko mes pradedam? Pradedam nuo pinto valo, kurį vyniojame, kurį mes naudosime žvejybai. Ir jį susivyniojame į ritę. Tai va, dabar suvyniojau valą į ritę ir kaip matote, va aiškiai matosi, kad valo trūksta iki pilno būgnelio susivyniojimo. Ir kadangi mes neturim antro būgnelio, mums tai viskas greitai paprastai nebus. Tam aš naudosiu, ryte aš ją norėjau parduoti, bet dabar nebeparduosiu, iš tikrųjų pagalvojau, labai gerai turėti dar vieną ryte, bet kokią, paprastą, irgi su dviem būgneliais, čia reikia šiek tiek pažaisti. Dabar ką mes darom, savo pintą valą, čia greitai prisirišam prie monofilamentinio valo, kurį jūs ten išsirinksit, nesvarbu kokį pirkit patį pigiausią, gal ant kokios ritės turit nenaudojimą, svarbu, kaip sakiau, kad jisai nebūtų storas. Svarbu, kad jisai nebūtų storas. Tuoj, greitai, pintą valą, Albraito mazgu, rodžiau irgi vienoje iš žvejybų, kai rišausi tandemą, balskuose, kaip tas mazgas rišasi. Plius Albraito mazgas, kaip surišti pintą valą su monofilamentiniu valu, irgi pilnas internetas. Čia sakau, ne kažkokia paslaptis. Susirišam vieną tarpusavyje valą. O, laisvus galus dabar nusikerpam. Reikia biškį pasiaštrinti žirklutės. Kadangi esam gamtoj, visokius galiukus dedam kišenių. Nepurvinkim, ne. Kaip sakoma, nešiukšlinkim. Na ir esmė kokia. Vyniokim valą toliau. Aš čia turiu, vat, buvo valo privyniota pas mane ant rytės. Irgi metu, nesukdamas galvos, aš į vandenį. Ir dabar, vat matote, buvom suvyniojom pintą valą. Ir ant viršaus dabar vyniojom monofilamentą. Kodėl mes taip darome? Kodėl netvirkščiai? Jeigu vyniotume atvirkščiai, privyniotume iš pradžių monofilamento, po to pintą. Mes nežinotume, kiek monofilamento tiksliai reikia privynioti, kad pintas valas gražiai būtų ir teisingai suvyniotas į rytį. Todėl iš pradžių vyniojam pintą valą, PE valą, kaip sakoma, o paskui ant viršaus monofilamentą. Ir va dabar, kada vyniosim monofilamentą, mes pamatysim jau tiksliai, kada mūsų rytės būgnelis yra pilnas. Kai jisai bus pilnas, jau beveik ir pilnas, šiandien daug jo reikėjo. Va, pažiūrėkit. Viskas. Užsipildė būgnelis labai gražiai, va. Va čia yra teisingai užpildytas būgnelis. Dabar ką mes darom? Galime valą šitą kirpti, o galime aišku ir nekirpti, galime užsidėti ant būgnelio klipsą. Nu, bet mes dabar darom kilpą. Žiūrėkit. Darom kilpą. Kerpam laisvą galą. Šitą rytę, čia aš sakau vargo biškyro, šitą rytę nuimam nuo koto. Dedamės kitą rytę, kurią turime su dviem būgneliais. Ir dabar žaisim žaidimą. Esmė yra kokia. Mes turime dabar nuo savo ritės, ant kurios susivyniojom, vėl valą nuvynioti atgal. Sakau, yra labai faina, kada yra du būgneliai. Tai būtumėm suvynioję būgnelį kitą uždėję, tik tai pervynioję ir būtų valas jau pintas viršui. Paimam vėlgi čia. Užsidedam valą.
Ir dabar nuo savo esamos rytės, ane, mes valą suviniojam į kitą rytę. Į tempimų dar kažko čia nežiūrėkim, labai netraukim, nes mums tiesiog reikia išviniot valą nuo savo rytės į kitą rytę. Tai va, dabar nuo savo rytės suvinioju į šitą rytę į kitą būgnelį. Dedam dar vieną būgnelį. Vargas, ką darysi. Čia aišku, parduotuvėje turėtumėt gerą draugą. Nueinat su tą rytę, paprašot būgnelį, greit pervyniojat. Bet kai neturit, sakau, čia išeitis tik tai tokia. Ir jinai, turint laiko namie, nėra jau pati prasčiausia šitą išeitis. Vėlgi dabar mum tą pintą valą reikia suvinioti dar ant kito būgnelio. Sakom, apversti vietom. Čia irgi rodžiau, pasidarau aš paprastą kilputę, per kilputę tiesiog va perkišu valą. Ir dedu ant rytės. Čia įtempimų kažkokių dar kažką skau nežiūriu. Nu esmė kokia. Toliau vėlgi viniosiu į čia. Kai viniosiu nerodom, bet esmė supratom. Susiviniojam iš to į tą. Na va. Persiviniojau valą į kitą rytės špūlę. Matote, vėl viršui mano filamentas. Na ir dabar jau mes esam teisingai pasiruošę tą valą vinioti jau į tą rytę, į kurią norime. Kai visada sakau, reikia su ranka taip paveržti biškį, kad neišsiviniotų valas. Negailėkim čia jėgos. Nes paskui, jeigu nepaveršim laisvas valas gali visas pradėti suktis aplinkui. Taip. Na va, ir viskas bus. Viniojom tada nuo rytės šitos. Na, aš visą laik čia turiu dabar kažkas nesigau. Turiu kažkas nesigau. Vieną žodžią nesiterliosim. Tuoj nuimsim, metam į vandenį. Ir problemos mūsų bus išspręstos. Aišku, namie galima tarp kojų kažkur pasiimt dar kažką, kad nereiktų, bet kadangi esam prie žvejybą, tai opa ir suka. Na va, dabar jau reikia biškį jau paspausti. Su pirštais paspauskim. Dar plus vandens pasipriešinimas kažkiek duoda. Jau tas valas teisingai viniotųsi jūsų rytę. Rytė mano šita greita. Jinai labai greit susuks valą. Kodėl naudoju spalvotą valą žvejybo, aš jums papasakosiu. Šiek tiek buvau įsiminęs, kai taškus dėliojau video va šitame. Kodėl aš naudoju spalvotą valą. Stengiuosi naudoti visur. Tiek gaudant ešerius, tiek velkiaujant. Nu, vienoje vietoje gal kur aš jo nenaudoju, tai gaudant lydekas. Ten atstumą man sakoma, reguliuotis nelabai reikia. Tai va. Valas į pabaigą. Tuoj suviniosim ir pamatysite mūsų galutinį rezultatą. Dėl ko mes čia taip vargome? Štai. Valas suviniotas. Kerpam. Ir štai ką mes turim. Turim pilnai, gražiai, suviniotą valą. Šiaip šiek tiek žiūriu, gal šiek tiek per daug paviniojau, bet skubu, tai nieko tokio. Galima čia kelis metrus numesti ten. O jisai nusimes labai greitai, jeigu metant jum nesipins, o aš, kai normaliai rytė, tai jinai valą po valo nepakiša ir barzdų neišmeta. Tai vis tiek, kerpat valą prieš kiekvieną žvejybą per naują rišaties, tai čia 5 metrus kokius numesit. Ir bus idealiai valas suviniotas. Tai vat, naudokitės patarimu ir gal kažkam praversit.
Dažnai sulaukiam klausimo, nu čia dažnas klausimas, kodėl ryte išmeta barzdą. Vadinama, nu, susipainioja valas, kada išmeta. Dažniausiai, kada tai atsitinka? Dažniausiai tai atsitinka, kada ryte nesusitvarko su laisvu valu. Kada mes metam ir traukiam, nu tiesiog žvejojam, metam, traukiam, ne? Tada valas, kadangi yra normalus įtempimas, jisai klojasi, kad ir ryte nelabai gražiai kloja. Jisai vis tiek klojasi gan normaliai ir tų barzdų nebūna. Bet jeigu yra ryte, kuri neturi jokios valo klojimo sistemos, dažnu atveju, kaip gaunasi barzda, šiek tiek, pavyzdžiui, kirtot žuvį, susirinkot laisvą valą, ne? Arba džigryginat, dropshotinat vadinant ir jūs judinat ir jums reikia laisvą valą rinktis. Nu tiesiog laisvą valą, neįtemptą. Ir jeigu pas ryte nėra jokios klojimo sistemos, tokiu atveju kas gaunasi? Ryte valą pakiša po valu. Ir kada, pavyzdžiui, įsivaizduokite, valas gulas šalia valo, yra gerai, arba valas gulas taip, nu, ten yra sistemų visokių valo klojimo. Valas ant valo, skersai, irgi yra gerai. Bet kada yra valas gulasi po valu, ir jeigu ryte blogai kloja valą, būna valas palenda biški po valu ir, pavyzdžiui, skertat ir jisai čiup, ir jisai, įsivaizduokit, neteisingai spalenda po valu. Ir kada metat, kas gaunas? Jūsų laisvas valas su savim tempia, nusitempia kitą valą. Ir gaunasi viskas, gaunasi jų mazgas ir valas susipainioja. Tai vat, kaip išvengti blogoj rytėj valo to užsimetimo, čia patarimo gal nelabai ir yra. Gal reikėtų rinktis rytę, bent jeigu naudojat daug žvejybos būdą, kur naudojat, ta prasme, kuriuom reikia daug surinkti to laisvo valo, pabandykit pasiskaityti, kad rytė, nu, tiesiog turėtų kažkokią valo klojimo sistemą. VRAP tokia yra sistema, aš kiek žinau, Daivoj, šimano, nežinau, kokia yra iš tikrųjų, nesidomėjau, bet nu, pasidomėkit, va tam ir yra ta brangesnė rytė, nes jinai, nu, šiek tiek yra apmastyta. Ne visos rytės, pavyzdžiui, va, kai šita, nu, jinai kainuoja ten 19 eurų, kad jinai turi kažkokią sistemą valo, aš abejoju. Taip, palaukite.